Atpigavinė, pasižiūrė, ką atpigavinė dovanų. Nu, tu aš labai noriu. Va, mes gerai, vaikai, davai geriau pažiūrėm, ką dovanų. Čia ne vaiką, čia aistė. Jeigu, nu, aistė čia, esu lembu. Nerandi skambučio? Jo nėra, duris atdaro. Ai, 20. Jema, ne? Nu. Dvaro viešbutukas, tai va tas. Taip. Žiauriai. Ir iki 5-aukščio namo, ir tada dešininė, šoninė, kai laiptinė, ir 3-aukštas, 23-as būtas. Bet nėra skambučio, tai tu paskambink į telefoną. Aš jau ir tūksinu. Mama įkels. Ir skambinu. O ką tu nebūgai nekabai? Gal išėjo, galvoju, gal išėjo. Neveikia, nes kaip. Yra 3, dešimtinė. Negalima. Taip. Palaukite, dabar vaikai. O rankas plovė vaikai? Rankas eina. Aš plovė. Jeigu krygė, tu viena ir plovė. Prašu, berniukai. O eina, Igna su Luku. Aš tai siūlyčiau, Igna, nusimt maikį iš vis. Nes jam žiūri ką. Aš simt, noriu, simt. Aš jūtas dėžutės, aš ne. Tokia karšta šitas mėlė. Norėtų žinyti, kas va tokios. Tai išneškite virtuvę dėžę. Ko tu nevalgai Prago? Aš tu. Tai jūs palauk.